Sveikinamės iš Menų salos ir iš režisieriaus Juozo Miltinio namų. Unikali jo sukaupta dailės kūrinių kolekcija įkvėpė jame atskleisti kitą kūrybinį pradą, kurio jis anaip tol neignoravo. Teatralo santykio su daile ir jos kūrėjais būta ypatingo. Kviečiame žiūrėti. Dailininkė Gintarė Uogintaitė jau praeitoje laidoje pristatė Miltinį kaip itin plačių interesų asmenybę, vertinusią, suvokusią kitų, ne tik scenos meistrų pašaukimą. Menų vasaros rezidencijoje dailininkų Bronės Mingilaitės Uogintienės ir Broniaus Uoginto vasarvietėje Palangoje vykę išties stulbinantys atsivėrimai, kaip ir atradimai. Kai kurie iš jų pasklido po muziejus, privačias kolekcijas, dalis saugoma šiuose namuose Algirdo gatvėje Panevėžyje. Miltinės bibliotekai savo testamentu paliko 37 meno kūrinius ir šią kolekciją sudaro daugiausiai 7-9 dešimtmečio dailininkų darbai. Ši kolekcija Miltinio namuose per jo visą gyvenimą buvo suformuota arba surinkta neatsitiktinai, nes pats Miltinis mėgo bendrauti su dailininkais, turėjo pojūtį spalvoms, dalyvaudavo bendruose pleneruose. Su kai kuriais dailininkais tas ryšys buvo labai toks tvirtas ir tęsėsi gana ilgą gyvenimo laikotarpį, netgi su kai kuriais iki pat jo gyvenimo pabaigos. Mums, jauniems, mena Lietuvos dailininkas tapytojas Valentinas Antanavičius, Miltinis imponavo ir tuo, kad ryžosi kurti teatrą gūdžioje provincijoje, ir tuo, kad padarė tai tik atėjus tarybų valdžiai. Lyg ant parako statinis, nes svarsto, jam žūtbūt reikėjo savos erdvės. Ir stebuklas įvyko. Tas tik nuostabu irgi, kad jis tais laikais išvažiavo į tokią jau provinciją, vis tiek čia jau Panevėžys toks, iš didesnių tada miestų, bet ten jo tas pasirinkimas irgi toks buvo gudrus, kad jis niekam nelystų į akis ir kažką galėtų daryti tikrai, ką jis nori. Maištingos sielos gebėjo susisiekti. Nesvarbu, kad ir koks kuklus tąkart vilniečiams atrodė Panevėžio teatras, anot jų greičiau koks miesto klubas ar kino salė, bet tai, kas čia vykdavo, jaudino savo beatodairiškumu. Bet ten jau netgi ir Makbete, tai ten ta visa vaidyba, reiškia, ir paskiau net ten scenografiją ten projektavo jau tada, kokias tai skaidrės toks buvo viskas mums neįprasta ir labai įdomu. Miltinis, žinia, svečių iš Vilniaus laukdavo ir sugebėdavo jiems surengti manieringą sutikimo ceremoniją, niekad neprašaudamas pro šalį, ką ir kodėl kviesti, tikrą nuo netikro atskirdamas akimirksniu. Atsimenu, tai buvo 69 metai ir buvo Kisarauskai abudu su žmona tenais ir jis pasiūlė padaryti parodėlę. Reiškia, tai Vincas Kisarauskas reiškia, kad tai jis mielai, nes ten tokį tada mes buvom tokį jau truputį, kaip sakant, laukia už durų šiek tiek palikti, nes čia Vilniui sunkiai praidavo, ypatingai čia ten Kisarauskas jau tokiai buvo ilgalaikiai nemaloniai. Reiškia, tai žinoma, jis su entuziazmu, nes tada jau be jokios cenzūros. Parodos atidarymas. Spektaklis. Vilniaus menininkai mielai važiuoja į Panevėžį. Čia
laisvės ir demokratijos nepalyginamai daugiau nei sostinėje, kurioje brutaliausių būdų brukama sovietinė ideologija. Sočiai tokių ir Panevėžyje, bet čia yra gudrus miltinis. Tokia patalpa, nu, kur jie ten rengdavosi, matyt, dar ten posėdžiaudavo gal aktorė ar ką buvo, bet ji buvo, nu, kadangi tuo metu reikalavo raudonas kampelis pavadinta, bet ten jokio altorėlio su Marksais, Leninais ir Stalinais nebuvo, nu, bet kadangi reik tokios patalpos, tai raudonasis kampelis. Tai paskiau, taip sugudravo matyti ten miltinio patartą, kad pačius tokius jau, o čia tie asambliažai, čia jis jau vienas iš tų pradininkų Lietuvoje, tai jis vat, kur iš tų daiktyčių, nes tada atrodė baisiausia erezija, nu, kur jau čia tikrai supuvęs buržuazinis menas, tam raudonajam kampelį pakabino tuos pačius aršiausius. Čia prasideda intriga. Tik kaip kolega važiavęs į Kisarausko parodos atidarymą, vienas žymiausių šalyje asambliažo kūrėjų iš Panevėžio jau grįžta su įpareigojimu. Į tą atidarymą atvažiavus, nu tai, miltinis sako, sekanti, tai tavo gali būti. Nu tai ašgi toks dar gerokai žalias, nu bet aš irgi su džiaugsmu tą priėmiau, nes, nu, ten, nu, jo labiau, kad čia reiškia, jau į tuos garsiuosius spektaklius, tai jau net bilietų sunku gaut, važiuoja ten Kaunas, nu, inteligentija iš viso tokio, nes ta legenda jau ir tada, man rodos, kad jau miltinis tenais teatrologių iš Maskvos, iš Leningrado, jau ten apsupti, jau kas nors vis ten būna iš plačios tėvynės. Nors šiandien dailininko kūrinių turi įsigiję ne tik Lietuvos, bet Lenkijos, Jungtinių Amerikos valstijų ir kitų valstybių muziejai, taip pat privatūs kolekcininkai, anuometinę galimybę parodyti retai kur įsileistus darbus kūrėjas ypač vertino ir dėl to, kad turėjo progą pamatyti didžiąją dalį garsiųjų miltinio spektaklių. Stebėti, kaip gobėsi šlove jo mokiniai. Po atidarimo dar ten baliukas ir ten, nu, kaip viskas ten pas jį turėjo būti vyno, nu, tai aš jau, kaip sakant, dideliai buvau laimingas, nes čia, nu, Lietuvos elitas važiuoja, tai čia, reiškia, jau to žiūrovų kiekvieną vakarą. Po pirmojo bendravimo etapo stojusi šiokia tokia pauzė, baigėsi jau teatrui įsikūrus naujajame rūme. Miltinis vėl pakviečia dailininką rengti parodą. Tada čia jau mano dar ta tokia padėtis dar buvo čia kritiškesnė, nes pradžioje, tai žinot, jaunas pradantis dar nesusitupėjęs, dar kvailioja, pakvailios ir nustos. Nesgi, o paskiau jo tas mano kvailiojimas dar sustiprėjo, nes aš ten su tais į tas parodas sunkiai pralysdavau su tais savo, reiškia, nu tai tada man dar rūpas tada jau daryt, kur jau tikrai nepraeis. Tokį pusnogį tokį autoportretą didžiulį pakabinau kažkur arti miltinio kabineto, tai sako. Paskiau atėjęs iš ryto jau ten, sako, tą nugalių perkelti, kur dar, reiškia, nu aš tokio durnumo apimtas, nu žinot, ten važiuodavo jau ir valdžios atstovai, nes tai paskiau, nu, paskiau aš jau atvažiuoju, gal atsimt, ar gal dar tam tarpiai kažkokį spektaklį, miltinis, žiūriu, kad kokį, nežinau, ar kokie 5-6, tokį pagrindinį nukabinti nerandu. Dailininkas, kurėjo būti vertindamas per egzistencinę prizmę, jokios dramos kartų pasikeitime neižvelgia. Dėsninga, kad ateinantieji negali daryti to paties, ką nueinantieji.
Tačiau Miltinis jo akimis fenomenas. Ką gali vienas žmogus, kūrėjas, atsidūręs, kad ir vienas, nu tokiai nedėkingam, nu ten kokia ten aplinka, nu buvo ten šiek tiek tų prieškarinių inteligentų, buvo panevežyti, negali sakyti, kad ten buvo, taip sakant, bet šiaip, nu, ir dar ta visa, reiškia, nu, ta visa tokia atmosfera. Ir jis savo gyvenimo tą svajonę, bent jau čia grįžęs, ką jis darys iš tų savo mokslų, ir turėjo, reiškia, susiformavęs. Miltinio regos lauko neapriepiamumas dailininką stebina. Šis išmanęs dailę, literatūrą, filosofiją, jam viskas buvo įdomu. Jis net pats truputį paišęs yra ir reiškia, ir ten rodė, ten jis kažką, ten autoportretas toks yra, ir jis truputį yra, nu, ne, tai čia, aišku, čia, nu, tas jo pašaukimas toks, nu, gimęs teatrui, bet taip ir liko ištikimas, nu, iki, nu, žinoma, paskiau ten pabaigoj, ten Maskvoj statė, bet ten jau, nu, ten iš tų dar, ką jis iš Panevežio vežė, tai gal ten ir gerai praėjo, bet ten Marudos Laurinčiuko statė, nu, ten apie emigrantus, nu, tai žino, ten jau buvo vis tiek ideologiniai dalykai ir ten jau tie, jau truputį net tenais savo legendą, aš manau, kai jis truputį apgriovė. Panašu, kad Valentinas Antanavičius buvęs tarp išrinktųjų. Miltinis vertino jo talentą. Galai žino, kodėl, trukteli pečiais. Gal todėl, kad visuomet mėgavėsis priešpriešomis. Viena jo pusė labai kategoriška, kita labai demokratiška. Mano atžvilgiu tai ne, nu, jis kažkaip taip, nu, jis ten negirdavo, ten jis man, kad čia žinai, kad čia oi, tai šito nieko nebuvo, jis man jokių ten kažkokių komplimentų gal ir nėra pasakęs, bet aš to ir nelaukiau, man svarbu buvo, kad jis ypatingai tą jau tai jo klestėjimui, tam naujajam teatre, nes tuos darbus, reiškia, aš paskiau tik tai galėjau jau nepriklausomybės laikais dalį jų, reiškia, ištraukti, nes nu, tai buvo stačiai, nebuvo neįmanoma parodyti, ką aš tada parodžiau. Taip, Miltinis dailininko gyvenime nebuvo bereikšmis. Nepaneiksi, sako, palietė. Savo tuo laisvumu, savo, kad jeigu tu užsispyręs laikaisi savo, tai vis tiek gali pramušti. Ir per tokį sovietų valdžios, reiškia, taip sakant, tą storą šarvą. Tai čia kaip realizuot save kūrybai, tai čia pavyzdys toks, nu, ir pavyzdys toks, nu, įtaka tengi visiems paskiau, nu, ką pasidarė. Panevėžys pasidarė vienas iš kultūros centrų, nes per teatragį. Kontrastingas, velnių prieidęs. Tokį Miltinį regėjo Valentinas Antanavičius. Kažkas tokio pragariško, mefistofeliško, bet kartu gilus atsidavimas savo gyvenimo reikalui. Aš tai galvojau, kad kai darysiu portretą Miltinio, tai nu tokiu vis dar svajojau. Paskiau, žinoma, tas praėjo, tai jį kažkur tokius ragučius pridėsiu. Ir šitas vat, tas paminklas, kuris kaip Mozė, reiškia Michelangelo, su ragučiais jis ten yra. Kažkas tokio šėtoniško, kažkas tokio, nu, tokio pasiutusio, tokio jame buvo. Ir tie ragučiai, kad, reiškia, ne tik man vienam, bet,
bet kažkur tai šukuosenai, nu, kažką tokio pridėsiu. Tai tas skulptorius irgi pajuto šitą ir man netgi labai gražu, kad jis toks truputį raguotas. Lietuvos mokslo istorikas ir filosofas, chemikas, eseistas, habilituotas humanitarinių mokslų daktaras Juozapas Algimantas Krikštopaitis miltinio reikšmę Lietuvos kultūros istorijoje gali apibrėžti ne tik teoriškai. Santykio būta asmeninio. Vėlgi per dailę ir dailininkus. Nes garsi Lietuvos grafikė Albina Makūnaitė, filosofo žmona, miltinio itin vertinta už aukščiausią meninės technikos įvaldymo lygmenį. Intensyviausi Krikštopaičių bendravimo su režisieriumi metai sutapo su Panevėžio dramos teatro pakilimo laikotarpiu. Įdomiausiai jį prisimenu, galbūt atsiskleidė jisai kaip toks tikras artistas, ypatinga asmenybė Palangoje, kada mes susirinkdavome vasaros metu dailininkų agentų vasarnamyje, toj palėpėje buvo įrengta studija, kada pasirodydavo miltinis, pats namų šeimininkas suogintas, stengdavosi jį išprovokuoti. O tai nebuvo sunku, nes jisai kokiams nors pasiduodavo tokiai provokacijai, o agentas mokėjo taip ir pašaipiai, ir su jumoru, kad nors truputėlį įgelti. Ir kas įdomiausia, Vogintas vis stengdavosi, kad nors iškvosti apie Liūnę Janušytę. Kadangi Paryžiuje, ten bendravo jėdų, bet tai kažkokia tai buvo draudžiama zona ir niekuomet į tą temą neįsileisdavo miltinis. Tai kada jau jis visiškai supykdavo, tai sakydavo, žinai, tu esi visiškai ant uogintai, sako, tu esi durnas, visiškai tavo žmona daug protingesnė, jinai tokių klausimų man nekelia. Ir jei dailininkas Valentinas Antanavičius tik užsiminė apie miltinio autoportretą, tai filosofas buvo vienas tų, kurie savomis akimis matė, kaip, kokiomis aplinkybėmis tai įvyko. Kada jis įsijausdavo į dailininko, kaip dailininko, rolę, tai jis pagriebdavo iš uogintų rankų, atimdavo iš jo drobę, ištamtą ant rėmo tapimui paruoštą, paletę griebdavo, teptuką ir pas pradėdavo tapyti, ką nors. Tai, žinoma, uogintas jį pagiria, tai jis dar labiau įsismagina. O vieną kartą, man atrodo, tai buvo tokia lietinga diena, niekas, visi paniūrė buvo, miltinis atėjo į palėpę. Irgi toks gana pesimistiškas. Ir čia Uogintas vėl jį kažką tai, kažkokiu tai dalyku suerzino. Ir jis vėl atėmė iš jo drobę. Ir pradėjo tapyti, pasistatęs veidrodį, savo autoportretą. Žinot, tas portretas gana vykęs buvo, žinoma, atpažinti, kad tai yra ten miltinis, buvo galima tik pagal beretę jo ir ožio barzdelę. Kelionės į Panevėžį, į premjerinius spektaklius, mena filosofas, virsdavusios ne vieną dienių įvykių, visada reikėdavę prisistatyti žymiai anksčiau, kad veiksmas prasidėtų dar gerokai prieš pakylant scenos uždangai. Būdavo jau taip pati kasininkė įspėta, kai pamatydavo, kad mes atvykom, jinai to paskambina, jau jie atvyko, atbėgdavo blėdius ir mus nuvesdavo į savo valdovo kabinetą. O ten, žinoma, pagrindinis veikėjas tapdavo jau Arielis. Ir miltinių pokalbiai su Arieliu. Mes esame, mūsų tarsi nėra. Jis kalbasi su Arieliu, žinoma, ir šiek tiek su mumis. Vis pasiklausdamas, ar tai patinka Arieliui. Miltinis kūrė savus ritualus ir pabrėžtinai jų laikėsi. Todėl nieko nepasakodavo apie būsimą premjerą. Viską susakydavo probėgšmiais pasirodantis blėdis.
Bet dailininkai į žiūrovų salę sodinti sąmoningai. Miltinio prielankumas tiems, kurių darbais domėjosi, buvo pabrėžtinas. Šviesios atminties Albinos Makūnaitės grafikos lakštai jam darė įspūdį. Vieną kartą prisimenu, buvo paroda ir joje išskleistas ciklas baladė apie Ievą pagal Justino Marcinkevičiaus poemą. Jisai žiūrėjo, žiūrėjo, vaikščiojo ir sako Makūnaitė, klausyk, sako, tu tikra dramaturgė, tu privalai tapti mūsų teatro scenografė. No, Makūnaitė, žinoma, atsisakė kategoriškai, nors jie daug kartų pratino, nes manot, kas yra, jinai buvo labai individualus kūrėjas, jinai negalėjo dirbti kitoje aplinkoje. O ypač, kada yra čia, kuris kažką tai diktuoja. Nu, jai buvo tiesiog nepriimtina, malonu bendrauti, bet netinkama situacija bendradarbiauti meno srityje. Kad prisiminimai neišsibarstytų, Juozapas Algimantas Krikštopaitis juos sudėjęs į knygą. Nepakartojamos akimirkos. Taip jį vadinasi. Humanitarinių mokslų daktarui tyčia ar netyčia teko atsidurti tarp tų, kuriuos Miltinis provokuoti vengė. Dailininkus laikęs privilegijuota kasta, su kitais leido sau elgtis ne taip pagarbiai. No, jisai kartais kibdavo prie kai kurių dailininkų, bet pavyzdžiui, labai pagarbiai elgėsi su Baliu Dvarionu, kuris ten nors ir buvo, jį įspozuodavo ir buvo, bet jis dalyvaudavo ir tame agentų visuomet šurmulyje. Ir Gudaičio jis didelį pagarbą skyrė, jo prie jų kažkaip tai jisai jų neliesdavo savo aštrių liežuvių. Bet vis tiek, kada įsijausdavo Miltinis į savo rolę kaip dailininko, jisai visus kitus užmirždavo ir jis tiesiog gyvendavo, aš jaučiu, kad jisai tikrai galvojo, kad tai yra realybė. Jam tuo momentu, kada jis improvizuodavo tą dailininką bohemoje esantį, jisai ir išgyveno ją kaip realybę. Pasiskyręs savo stebėtojo vaidmenį, mokslininkas tvirtina nesyk nesigailėjęs, nes tapdamas dialogo dalyviu jau nebegali išlikti objektyvus. Nors antra vertus, su Miltiniu viskas buvo kitaip. Su jo dialogu negali būti. Jis yra monologinis žmogus. Monologinis. Jis pats kalba, save girdi ir visiškai nesvarbu, kad ir su juo kalbi, jis nelabai girdi. Jis girdi tik tai tą, ką jisai sako. Tai man buvo įdomu tai stebėti ir analizuoti, kadangi aš vis tiek tokia daugiau ir kultūrologinė srityje darbavausi ir tokios, tai vadinamas, kultūrinės antropologijos principus esu įsavinęs. Tai per tokią prizmę aš jį žiūrėjau kaip į tokią kūrybinę asmenybę ir stengiau suvokti, kaip skleidžiasi jo kūriniai, jo pastatymai ir kokie simboliai jam svarbus ir ką tie simboliai sako, jų reikšmės sako apie patį režisierių ir jo kūrybinį darbą. Juozapo Algimanto Krikštopaičio kūryboje dominuoja dvi temos – dailė ir teatras. Nuo jų abiejų neatsiejamas visas jo gyvenimas. Išleidęs solidžią knygą apie Albiną Makūnaitę ir jos kūrybą, dabar rengia spaudai apie Giedrių Kazimierėną. Na, o apie teatrą kalbės ką tik pasirodžiusi ir šiuo metu visuomeniai pristatoma neįtikėtina teatro gale. Joje jau pastarųjų dviejų dešimtmečių režisierių spektaklių aptarimai. Ir, sako jos autorius, turys pripažinti, kad šiandienos scenos darbų analizė susijusi su tuo patyrimu, kurį gavęs bendraudamas su Miltiniu. Ačiū pusvalandį praleidusiems kartu su mumis. Kitą šeštadienį pristatysime jau 11-ąją ciklo Atrasti tai išgvelbti laidą. Miltinis ir dailininkai.
taip tebeskambės jos tema.